learningphrases.com. More information in the video description. Sveiki. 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 Sveiki visi. Sveiki visi. Sveiki visi. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Ilgai nesimatėme. Ilgai nesimatėme. Ilgai nesimatėme. Malonu susipažinti. Malonu susipažinti. Malonu susipažinti. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Greitai pasimatysime. Greitai pasimatysime. Greitai pasimatysime. Viso gero. Viso gero. Viso gero. Iki rytojaus. Iki rytojaus. Iki rytojaus. Ačiū. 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 Tu man patinki. Tu man patinki. Tu man patinki. Tu esi labai juokingas. Tu esi labai juokingas. Tu esi labai juokingas. Tu esi nuostabus. Tu esi nuostabus. Tu esi nuostabus. Tu esi labai graži.
Tu esi labai graži. Tu esi labai graži. Tu esi labai gražus. Tu esi labai gražus. Tu esi labai gražus. Ar tu mane myli? Ar tu mane myli? Ar tu mane myli? Aš tave labai myliu. Aš tave labai myliu. Aš tave labai myliu. Aš tavęs nemyliu. Aš tavęs nemyliu. Aš tavęs nemyliu. Aš tavęs labai pasilgau. Aš tavęs labai pasilgau. Aš tavęs labai pasilgau. Leisk tave apkabinti. Leisk tave apkabinti. Leisk tave apkabinti. Koks tavo vardas? Koks tavo vardas? Koks tavo vardas? Mano vardas yra. Mano vardas yra. Mano vardas yra. Kas tu esi? Kas tu esi? Kas tu esi? Aš esu studentas. Aš esu studentas. Aš esu studentas.
Aš dirbu ligoninėje. Aš dirbu ligoninėje. Aš dirbu ligoninėje. Iš kurios šalies esi kilęs? Iš kurios šalies esi kilęs? Iš kurios šalies esi kilęs? Aš esu vokietis. Aš esu vokietis. Aš esu vokietis. Aš esu ispanas. Aš esu ispanas. Aš esu ispanas. Aš esu meksikietis. Aš esu meksikietis. Aš esu meksikietis. Aš esu prancūzas. Aš esu prancūzas. Aš esu prancūzas. Kiek tau metų? Kiek tau metų? Kiek tau metų? Man 25 metai. Man 25 metai. Man 25 metai. Kiek valandų? Kiek valandų? Kiek valandų? Ketvirta valanda popiet. Ketvirta valanda popiet. Ketvirta valanda popiet.
Šiandien aš neturiu laiko. Šiandien aš neturiu laiko. Šiandien aš neturiu laiko. Rytoj yra mano gimtadienis. Rytoj yra mano gimtadienis. Rytoj yra mano gimtadienis. Šiais metais aš nenoriu švęsti savo gimtadienio. Šiais metais aš nenoriu švęsti savo gimtadienio. Šiais metais aš nenoriu švęsti savo gimtadienio. Su gimtadieniu. Su gimtadieniu. Su gimtadieniu. Gero savaitgalio. Gero savaitgalio. Gero savaitgalio. Geros kelionės. Geros kelionės. Geros kelionės. Šiandien yra rugsėjo 9 diena. Šiandien yra rugsėjo 9 diena. Šiandien yra rugsėjo 9 diena. Kokia šiandien diena? Kokia šiandien diena? Kokia šiandien diena? Šiandien yra antradienis. Šiandien yra antradienis. Šiandien yra antradienis. Šiandien aš labai užsiėmęs. Šiandien aš labai užsiėmęs.
Šiandien aš labai užsiėmęs. Ką šiandien nuveikiai? Ką šiandien nuveikiai? Ką šiandien nuveikiai? Rytoj yra trečiadienis. Rytoj yra trečiadienis. Rytoj yra trečiadienis. Ką veiksi rytoj? Ką veiksi rytoj? Ką veiksi rytoj? Ką norėsi veikti rytoj? Ką norėsi veikti rytoj? Ką norėsi veikti rytoj? Rytoj noriu susitikti su savo tėčiu. Rytoj noriu susitikti su savo tėčiu. Rytoj noriu susitikti su savo tėčiu. Ką veikei vakar? Ką veikiai vakar? Ką veikiai vakar? Ar gali kalbėti šiek tiek lėčiau? Ar gali kalbėti šiek tiek lėčiau? Ar gali kalbėti šiek tiek lėčiau? Ar gali pakartoti sakinį? Ar gali pakartoti sakinį? Ar gali pakartoti sakinį? Ar galėtum dar kartą pakartoti? Ar galėtum dar kartą pakartoti? Ar galėtum dar kartą pakartoti?
Ar galėtum parašyti raštu? Ar galėtum parašyti raštu? Ar galėtum parašyti raštu? Ar galėtum pasakyti paraidžiui? Ar galėtum pasakyti paraidžiui? Ar galėtum pasakyti paraidžiui? Ar gali paaiškinti, ką šis žodis reiškia? Ar gali paaiškinti, ką šis žodis reiškia? Ar gali paaiškinti, ką šis žodis reiškia? Aš neišgirdau. Aš neišgirdau. Aš neišgirdau. Ką reiškia? Ką reiškia? Ką reiškia? Aš nesuprantu. Aš nesuprantu. Aš nesuprantu. Aš nesuprantu šio išsireiškimo. Aš nesuprantu šio išsireiškimo. Aš nesuprantu šio išsireiškimo. Kaip laikaisi? Kaip laikaisi? Kaip laikaisi? Man viskas gerai. Man viskas gerai. Man viskas gerai. Aš esu labai laimingas. Aš esu labai laimingas. Aš esu labai laimingas.
Aš labai pavargęs. Aš labai pavargęs. Aš labai pavargęs. Aš labai liūdnas. Aš labai liūdnas. Aš labai liūdnas. Esu labai susirūpinęs. Esu labai susirūpinęs. Esu labai susirūpinęs. Aš peršalau. Aš peršalau. Aš peršalau. Aš nesijaučiu gerai. Aš nesijaučiu gerai. Aš nesijaučiu gerai. Turiu daug rūpesčių. Turiu daug rūpesčių. Turiu daug rūpesčių. Nesijaudinkite. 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 Aš esu ištroškęs. Aš esu ištroškęs. Aš esu ištroškęs. Ko norėtumėt išgerti? Ko norėtumėt išgerti? Ko norėtumėt išgerti? Norėčiau gerti vandens. Norėčiau gerti vandens. Norėčiau gerti vandens. Ar jums patinka gerti vyną?
Ar jums patinka gerti vyną? Ar jums patinka gerti vyną? Vieną kavos, prašau. Vieną kavos, prašau. Vieną kavos, prašau. Norėčiau puodelio kavos. Norėčiau puodelio kavos. Norėčiau puodelio kavos. Ar norėtumėte gerti arbatos? Ar norėtumėte gerti arbatos? Ar norėtumėte gerti arbatos? Norėtumėte gerti arbatos ar vandens? Norėtumėte gerti arbatos ar vandens? Norėtumėte gerti arbatos ar vandens? Aš nesu ištroškęs. Aš nesu ištroškęs. Aš nesu ištroškęs. Ką norėtumėte valgyti šį vakarą? Ką norėtumėte valgyti šį vakarą? Ką norėtumėte valgyti šį vakarą? Ar pavalgėte? Ar pavalgėte? Ar pavalgėte? Aš pavalgiau, o tu? Aš pavalgiau, o tu? Aš pavalgiau, o tu? Aš išbadėjęs. Aš išbadėjęs. Aš išbadėjęs.
Aš norėčiau valgyti. Aš norėčiau valgyti. Aš norėčiau valgyti. Ko norėtum valgyti? Ko norėtum valgyti? Ko norėtum valgyti? Norėčiau valgyti salotų. Norėčiau valgyti salotų. Norėčiau valgyti salotų. Aš jau pavalgiau. Aš jau pavalgiau. Aš jau pavalgiau. Norėčiau valgyti makaronų. Norėčiau valgyti makaronų. Norėčiau valgyti makaronų. Norėčiau valgyti sriubos. Norėčiau valgyti sriubos. Norėčiau valgyti sriubos. Aš nesu alkanas. Aš nesu alkanas. Aš nesu alkanas. Ar turite meniu? Ar turite meniu? Ar turite meniu? Padavėjau, prašyčiau atnešti meniu. Padavėjau, prašyčiau atnešti meniu. Padavėjau, prašyčiau atnešti meniu. Padavėjau, prašyčiau atnešti sąskaitą. Padavėjau, prašyčiau atnešti sąskaitą. Padavėjau,
Prašyčiau atnešti sąskaitą. Ką galėtumėte parekomenduoti? Ką galėtumėte parekomenduoti? Ką galėtumėte parekomenduoti? Prašome paskambinti, jei norite užsirezervuoti. Prašome paskambinti, jei norite užsirezervuoti. Prašome paskambinti, jei norite užsirezervuoti. Koks šiandien oras? Koks šiandien oras? Koks šiandien oras? Ar šiandien lis? Ar šiandien lis? Ar šiandien lis? Šiandien labai karšta. Šiandien labai karšta. Šiandien labai karšta. Šiandien šviečia saulė. Šiandien šviečia saulė. Šiandien šviečia saulė. Šiandien oras yra labai geras. Šiandien oras yra labai geras. Šiandien oras yra labai geras. Ką norėtumėte nusipirkti? Ką norėtumėte nusipirkti? Ką norėtumėte nusipirkti? Norėčiau nusipirkti miesto žemėlapį. Norėčiau nusipirkti miesto žemėlapį.
Norėčiau nusipirkti miesto žemėlapį. Norėčiau pirkti batų porą. Norėčiau pirkti batų porą. Norėčiau pirkti batų porą. Prašau, parodykite man šį. Prašau, parodykite man šį. Prašau, parodykite man šį. Kiek yra viskas kartu? Kiek yra viskas kartu? Kiek yra viskas kartu? Oho, tai labai brangu. Oho, tai labai brangu. Oho, tai labai brangu. Per brangu. Per brangu. Per brangu. Aš neturiu pinigų. Aš neturiu pinigų. Aš neturiu pinigų. Aš pamečiau savo piniginę. Aš pamečiau savo piniginę. Aš pamečiau savo piniginę. Norėčiau iškeisti dolerius į eurus. Norėčiau iškeisti dolerius į eurus. Norėčiau iškeisti dolerius į eurus. Vakar peršalau. Vakar peršalau. Vakar peršalau. Aš negalėjau miegoti. Aš negalėjau miegoti.
aš negalėjau miegoti. Aš peršalau ir visą rytą kosėjau. Aš peršalau ir visą rytą kosėjau. Aš peršalau ir visą rytą kosėjau. Turiu 39 laipsnių temperatūrą. Turiu 39 laipsnių temperatūrą. Turiu 39 laipsnių temperatūrą. Aš sergu, jaučiuosi labai blogai. Aš sergu, jaučiuosi labai blogai. Aš sergu, jaučiuosi labai blogai. Turiu pasikartojančius galvos skausmus. Turiu pasikartojančius galvos skausmus. Turiu pasikartojančius galvos skausmus. Mano pilvas skauda. Ką turėčiau daryti? Mano pilvas skauda. Ką turėčiau daryti? Mano pilvas skauda. Ką turėčiau daryti? Tikiuosi, kad netrukus jausitės gerai. Tikiuosi, kad netrukus jausitės gerai. Tikiuosi, kad netrukus jausitės gerai. Mano oda yra labai jautri. Mano oda yra labai jautri. Mano oda yra labai jautri. Ar esate kažkam alergiškas?
Ar esate kažkam alergiškas? Ar esate kažkam alergiškas? Kas tai? Kas tai? Kas tai? Kas čia? Kas čia? Kas čia? Kas yra šio šuns savininkas? Kas yra šio šuns savininkas? Kas yra šio šuns savininkas? Ką tu padarei? Ką tu padarei? Ką tu padarei? Kur tu dirbi? Kur tu dirbi? Kur tu dirbi? Tu dirbi per daug. Tu dirbi per daug. Tu dirbi per daug. Kaip apie tai žinai? Kaip apie tai žinai? Kaip apie tai žinai? Kur vakar vakare ėjote? Kur vakar vakare ėjote? Kur vakar vakare ėjote? Kas yra jūsų mėgstamiausias rašytojas? Kas yra jūsų mėgstamiausias rašytojas? Kas yra jūsų mėgstamiausias rašytojas? Koks tavo mėgstamiausias aktorius? Koks tavo mėgstamiausias aktorius?
Koks tavo mėgstamiausias aktorius? Prašome užeiti. Prašome užeiti. Prašome užeiti. Prašau uždaryti duris. Prašau uždaryti duris. Prašau uždaryti duris. Prašome atsisėsti. Prašome atsisėsti. Prašome atsisėsti. Nusiraminkite. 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 Prašau, būkite tyliai. Prašau, būkite tyliai. Prašau, būkite tyliai. Negalima kalbėti. Negalima kalbėti. Negalima kalbėti. Prašau klausyti. Prašau klausyti. Prašau klausyti. Prašome nekelti daug triukšmo. Prašome nekelti daug triukšmo. Prašome nekelti daug triukšmo. Nustokite verkti. Nustokite verkti. Nustokite verkti. Kodėl tu juokiesi? Kodėl tu juokiesi? Kodėl tu juokiesi? Prašau šiek tiek palaukti manęs. Aš grįšiu už sekundės.
Prašau šiek tiek palaukti manęs. Aš grįšiu už sekundės. Prašau šiek tiek palaukti manęs. Aš grįšiu už sekundės. Pailsėkime 10 minučių. Pailsėkime 10 minučių. Pailsėkime 10 minučių. Eikime į kino teatrą. Eikime į kino teatrą. Eikime į kino teatrą. Rūkyti draudžiama. Rūkyti draudžiama. Rūkyti draudžiama. Eime kartu. Eime kartu. Eime kartu. Prašau eiti šiek tiek lėčiau. Prašau eiti šiek tiek lėčiau. Prašau eiti šiek tiek lėčiau. Nešvaistykite laiko. Nešvaistykite laiko. Nešvaistykite laiko. Prašau, išjunkite muziką. Prašau, išjunkite muziką. Prašau, išjunkite muziką. Prašau, išjunkite mobilųjį telefoną. Prašau, išjunkite mobilųjį telefoną. Prašau, išjunkite mobilųjį telefoną.
Kada grąžinsite mano pinigus? Kada grąžinsite mano pinigus? Kada grąžinsite mano pinigus? Aš turiu idėją. Aš turiu idėją. Aš turiu idėją. Tai yra labai gera idėja. Tai yra labai gera idėja. Tai yra labai gera idėja. Tai yra labai įdomi tema. Tai yra labai įdomi tema. Tai yra labai įdomi tema. Kokia yra tavo nuomonė? Kokia yra tavo nuomonė? Kokia yra tavo nuomonė? Noriu sužinoti tavo požiūrį. Noriu sužinoti tavo požiūrį. Noriu sužinoti tavo požiūrį. Nesuprantu, ką turi omenyje. Nesuprantu, ką turi omenyje. Nesuprantu, ką turi omenyje. Ar sutinki? Ar sutinki? Ar sutinki? Aš nemanau, kad padariau kažką blogo. Aš nemanau, kad padariau kažką blogo. Aš nemanau, kad padariau kažką blogo.
Tu esi teisus. Tu esi teisus. Tu esi teisus. Tai tikrai yra šitaip. Tai tikrai yra šitaip. Tai tikrai yra šitaip. Aš atsiunčiau tau žinutę. Aš atsiunčiau tau žinutę. Aš atsiunčiau tau žinutę. Koks tavo telefono numeris? Koks tavo telefono numeris? Koks tavo telefono numeris? Mano telefonas neveikia. Mano telefonas neveikia. Mano telefonas neveikia. Kas nutiko? Kas nutiko? Kas nutiko? Kur jūs pametėte savo mobilųjį telefoną? Kur jūs pametėte savo mobilųjį telefoną? Kur jūs pametėte savo mobilųjį telefoną? Rytoj atsiųsiu elektroninį laišką. Rytoj atsiųsiu elektroninį laišką. Rytoj atsiųsiu elektroninį laišką. Aš pamiršau savo slaptažodį. Aš pamiršau savo slaptažodį.
Aš pamiršau savo slaptažodį. Aš pamiršau savo vardą. Aš pamiršau savo vardą. Aš pamiršau savo vardą. Tu esi idiotas. Tu esi idiotas. Tu esi idiotas. Kaip drįsti taip su manimi kalbėti? Kaip drįsti taip su manimi kalbėti? Kaip drįsti taip su manimi kalbėti? Ar tau reikia pagalbos? Ar tau reikia pagalbos? Ar tau reikia pagalbos? Ar gali man padėti? Ar gali man padėti? Ar gali man padėti? Ar galite paskambinti greitajai medicinos pagalbai? Ar galite paskambinti greitajai medicinos pagalbai? Ar galite paskambinti greitajai medicinos pagalbai? Atsiprašau, negaliu tau padėti. Atsiprašau, negaliu tau padėti. Atsiprašau, negaliu tau padėti. Kur yra ligoninė? Kur yra ligoninė?
kur yra ligoninė? Kur tu eini? Kur tu eini? Kur tu eini? Aš turiu dabar grįžti namo. Aš turiu dabar grįžti namo. Aš turiu dabar grįžti namo. Kaip nueiti į paštą? Kaip nueiti į paštą? Kaip nueiti į paštą? Kur yra artimiausia vaistinė? Kur yra artimiausia vaistinė? Kur yra artimiausia vaistinė? Ar kas nors sėdi šioje vietoje? Ar kas nors sėdi šioje vietoje? Ar kas nors sėdi šioje vietoje? Aš turiu klausimą. Aš turiu klausimą. Aš turiu klausimą. Ar galiu užduoti klausimą? Ar galiu užduoti klausimą? Ar galiu užduoti klausimą? Nežinau. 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 Nesvarbu. Nesvarbu. Nesvarbu.
Pasakykite dar kartą. Pasakykite dar kartą. Pasakykite dar kartą. Labai gaila, kad sutrukdžiau. Tęskite. Labai gaila, kad sutrukdžiau. Tęskite. Labai gaila, kad sutrukdžiau. Tęskite. Ką tu pasakei? Ką tu pasakei? Ką tu pasakei? Ar tu vedęs? Ar tu vedęs? Ar tu vedęs? Ar turi merginą? Ar turi merginą? Ar turi merginą? Ar turi vaikiną? Ar turi vaikiną? Ar turi vaikiną? Aš turiu svajonę. Aš turiu svajonę. Aš turiu svajonę. Mano svajonė padaryti pasaulį geresnę vietą. Mano svajonė padaryti pasaulį geresnę vietą. Mano svajonė padaryti pasaulį geresnę vietą. Nupiešk man avį. Nupiešk man avį. Nupiešk
Man avi. Kur tu esi? Kur tu esi? Kur tu esi? Aš turiu eiti. Aš turiu eiti. Aš turiu eiti. Man nesvarbu, ką kiti sako. Man nesvarbu, ką kiti sako. Man nesvarbu, ką kiti sako. Man tai nesvarbu, nepriklausomai nuo to, ką sakai. Man tai nesvarbu, nepriklausomai nuo to, ką sakai. Man tai nesvarbu, nepriklausomai nuo to, ką sakai. Iš tiesų, aš negaliu nieko padaryti. Iš tiesų, aš negaliu nieko padaryti. Iš tiesų, aš negaliu nieko padaryti. Tavo sakinys yra neteisingas. Tavo sakinys yra neteisingas. Tavo sakinys yra neteisingas. Man dėl to labai gaila. Man dėl to labai gaila.
Man dėl to labai gaila.